Sveiki, šiandien Birželio 17, aptarsim Birželio 16 dienos įvykius, kas įvyko, būtent Birželio 16, Ukrainos karo teatre, 19 valandų dabar 10 minučių, šis video pasirodys dėja ne iš karto, ne po valandos, ne po dviejų, o ryte šiek tiek praėjus laiko, nes plaukia įdomi informacija, tai pirmas dalykas noriu aš su ja padirbėti, pažiūrėti, kas įdomaus vyksta būtent fronto linijoje, o antras dalykas esu ten, kur nėra geras interneto ryšys. Pasirodo, ir Lietuvoje būna taip. Nieko. Išgyvensim, judam, žiūrim, ką turim būtent Kijeve, tiksliau Ukrainoje. Tai buvo atlikta 60 oro antskrydžių, priešas atliko 60 oro antskrydžių ir virš 80 apšaudimų iš reaktyvinių salvinių sistemų. Čia jau šiek tiek koeficientas kyla, būtent kiekis apšaudimų ir oro antskrydžių, bet nėra didelis. Aišku, per šiuos antskrydžius ir reaktyvinį artilerinį apšaudimą buvo sužeisti žmonės, yra ir sužeistų. Aišku, pagrindė buvo apšaudyti pramoniniai rajonai, bet nukentėjo ir gyvenamieji. Kai visada jau matomai rado oro gynybos spragą Ukrainos padangė, tai šiaip nukentėjo stipriai, vėl nukentėjo Kryvoj Ryg, bet ten nukentėjo būtent pramoninis rajonas. Tai nieko tokio baisaus nėra, nieko nevyko, ten tik sugriauti pastatai, žmonės, kiek girdėjau, nenukentėjo. Kas įdomiausiai, Putinas atsiunčia savo pasiuntiniai iš Afrikos valstybių atvyko į Kijevą, kai jie atvyko po 2 valandų, 11 valandą Kijevo laiku, įvyko masinis kombinuotas raketinis apšaudimas, kur buvo panaudotos 6 kalibr ir 6 kinžal raketos. Aišku, jas lydėjo 2 taktiniai operatyviniai dronai, kurie turėjo greičiausiai fiksuoti visą situaciją, kaip pavyko oro antskrydžio operacija, raketinė oro antskrydžio operacija. Dėja, sakau, operacija nepavyko, visos 12 raketų buvo perimtos ir sunaikintos. Aišku, nukentėjo šiek tiek Kijevo gyvenamasis vienas rajonas, nes numuštos raketų nuolaužos nukrito į privačius rajonus ir ten nukentėjo žmonės. Tai vat šitas reikalas yra gerai, kad numuša, bet vis dėlto, kai raketas sveria ten didelius kelias tonas turbūt, tai įsivaizduokim, visas tas metalo gabalas krenta žemyn. Nu, tai pasekmės irgi būna graudžios. Aišku, jeigu nukrentant lauko kažkur, tai nieko tai baisaus nėra. Bet jeigu nukrenta ant gyvenamo namo, tai jau tada mes turime ir pasekmės. Tai šitoj vietoj situacija tokia. Atsiunčiu savo taikos balandžius iš Afrikos ir vis dėlto bandau padaryti spaudimą, kad Hebra tarkitės, nuolaidžiaukite ir mes galbūt atsitrauksim. Tai šiam momentui vienas iš reikalavimų, kaip yra rašoma spaudoje, kad nuimti būtent kaltimus Hagoje dėl vaikų priverstinio išvežimo. Tai vienas iš pagrindinių. Aišku, ten ir dar kitų yra reikalavimo dėl grūdų sandorių ir taip toliau, tai trašų, grūdų ir viso kito. Bet manau, kad šitoj vietoj Kijevas nepasiduos. Eina toliau, kaip mane pasakys, rašistas esu, rusofobas, tiek to. Galiu būti ir toks, jeigu reikia, iš tikro nesu rusofobas, turiu, kaip sakau, ir juos stebiu, bet ten yra bėda, kad nepatinka iškraipyta daug informacijos, iškraipytas, aš žiūriu tą informaciją ir čia, ir ten, lygiai taip pat pasakysiu tai, ką iš jų išgirdau ir galbūt jų yra tiesa, bet kai pabaigsim šitą lengvą apžvalgą. Aišku, priešas ir toliau laikosi pagrindinių krypčių. Limanas, Bachmutas, Avdejevka, Marinko. Šiose kryptise per parą buvo vykdyta per 30 atakų. Tai vėl matom tempas puolimo lėtėja, bet tai yra gerai. Reiškia, leidžia ukrainiečiams labiau koncentruotis pereiti kontrpuolimo operacijas ir ten priešai neleisti ilsėtis.
Baltarusijos pasienį iki Černyhovo, kaip visada, ramu, ten vyksta stebėjimas, jokių pakitimų nėra, gilumoji vyksta čimobikų mokymai, kaip vykti į Ukrainą ir tapti mėsa arba trašą žemėj. Bet čia jau jų pasirinkimas. Černyhovo, Sumų, Charkovo sričių pasienio zona buvo vėl apšaudyta artilerijos, reaktyvinės salinės sistemomis bei aviacija buvo panaudota būtent apšaudyti šitas sritis. Vėl nukentėjo civiliai gyventojai, civilinė infrastruktūra, tai aišku, be šito jie negali apsieiti. Ramybės nepaliks pasienio zonos. Tai karo baigtis, kai čia mes visi sakom, kaip jinai atrodys, dar neaišku, nes realiai, jeigu išeisint iki sieno, turės tą, ką dabar turi, bus apšaudomas pasienio zonos. Ar tai karo baigtis? Spręsti jums. Aš, kai sakau, manau, kad teks kažkur daryti pilkąją zoną, tą buferinę zoną, sakykime, ne pilką, pilkąją yra karo zoną, buferinę zoną, kurioje turės būti taikos palaikomo pajėgos ir garantuoti būtent tą taiką, kad nebūtų vykdomos, ten nebūtų jokios ginkluotės ir nebūtų apšaudomi būtent pasienio rajonai. Kupiansko limano kryptyje priešui pasigenti savo pozicijų prie gyvenvietės Masiutavka nepavyko, tai čia ten vyksta tikrai ne vieną dieną mūšiai, bet kol kas jiems nepavyksta. Pradeda daryti puolimo operaciją, sustoja. Tai yra karas, nereikia nuvertinti rusų, gali būti ir pavykti vieną dieną, gali nepavykti. Tai vienas mūšis laimėtas, vienas pralaimėtas nieko nereiškia, nes karas vienų mūšių nesibaigė. Jų bus ne vienas, ne du, ne trys. Taip pat vyksta mūšiai dėl Belhorovkos, Luhansko srity. Ten tikrai intensyvus mūšiai. Tiksliau, nei viena, nei kita pusė neturi laimėjimų. Galima sakyti lygiosios, tripčiamas vietoje, tiek trūksta turbūt vienai iniciatyvos ginkluotėje, sakim, ugnies paramos tiek ir kitai. Tai tiesiog laikomos pozicijos tokios, kokios yra toje linijoje ir tai vieni bando pereiti kontrataką, tai kiti, tai sakykime, snukių padaužimas bokso ringe. Biški vienas prasileido, biški kitas prasileido, grįžom į savo kampus, ilsimės. Tai va taip atrodo būtent Belhorovkos kryptis. Bachmuto kryptyje priešas šiaurėje vykdė nesėkmingas kontratakas, tikrai stiprias kontratakas, remiamas, aišku, ir pietuose, prie Klišivkos bandė kontratakuoti. Ir kas svarbiausia, kad šitas operacijas stipriai rėmė aviacija ir artilerija. Nu, artilerija jos visuomet rėmė, bet aviacija, kad būtų rėmiama tokiu tempu, tikrai retas atvejis, bet buvo rėmiama. Būtent rėmimo šitie kontrpuolimai. Be abejo, jie buvo sustabdyti, nes vėlgi ukrainiečiai tikrai yra įsitvirtinę gerai ir taip pat kaip ir rusai yra gerai įsitvirtinę, nes kadangi ukrainiečiams nepavyksta pralaužti, sakykime, tos vadinamos pirmosios linijos, tai jeigu būtų labai silpna gynyba, manau, su šio laikyje gauta technika įranga ukrainiečiai būtų tikrai nuėję į priekį gan toli, bet kai matom, ten vyksta intensyvus mūšiai, žūsta žmonės, tiek vienoje pusėje, tiek kitoje, apie skaičius sunku pasakyti, aš daugiau remiuosi ukrainiečių informaciją, rusų informaciją, tiksliai sakysiu taip, dėl ko man nepatinka, tas pats tankas buvo rodomas 10-15 kartų iš skirtingų kampų. Tai čia jau taip pasako, toliau, jų propagandistai rodo tanką, kad tipo ukrainiečių pamiršė nuimti paslėpti lemenę, padėti šoną su rusišku ševronu. Nu, taip nesidaro. Tai dėl to sakau, aš jų propagandą netik, aš ją stebiu, neslėpiu, kad stebiu, žiūriu tuos pačius Telegram kanalus, rienovosti, kartais pasiskaitau, pasiklausau, kas ten kaip, bet jais remtis negaliu, tik tai nebent bandau rasti paralelės tarp vieno ir kito pranešimo, iš vienos pusės ir kitos. Jeigu sutampa paralelės, tai galima sakyti, kad tai yra tiesa. Tai vat dėl to tik tiek ir galiu pasakyti, tik tiek ir stebiu tą rusišką propagandą, nes stebiu vien tik tai ukrainiežiškos. Bet mane vis tiek apkaltinsit rusofobų. Bet tai viskas gerai. Priemu visą tai, man patinka būti rusofobų, nes kadangi vis dėlto padedu kariauti prieš Rusijos kariuomenę, tai kitaip ir neišeina. Taip, Avdejevkos kryptyje. Stiprus mūšiai.
ties Vadenaja ir Vasiljevo. Čia Ukrainos pajėgos remiamos aviacijos ir artilerijos šiek tiek pajudėjo į priekį ir ten įsitvirtinėjo. Tai reiškia, ruošia nuo pozicijas įsitvirtinimui. Aišku, tikrai galiu pasakyti, kad šita kryptis juda link Donecko uosto. Tai yra prieigos į Donecko miestą. Čia bus įdomu, iš tikro čia bus įdomu, reiškia, jie grįžinėja atgal į būsęs pozicijas, ten jiems yra žinomos šitas teritorijos ir manau, kad įsivystys įdomi situacija, žiūrėsim, kaip toliau viskas vystysis ir per kurią pusę bus bandoma pulti, būtent šturmuot Donecką. Nemanau, kad šturmuos Donecką, Donecką greičiau bus darys apsupimą, nes ten yra tikrai didelis kiekis kariuomenės ir veltis į miesto mūšius būtent Donecke, Ukrainos kariuomenėje būtų neįnauda. Jiems turbūt lengviau būtų juos bandyti apsupinėti, atkirznėti tiekimo kelius, logistiką, visą kitą ir taip po biškį juos išprašyti iš Donecko. Taip, Marinkos kryptyje vyksta mūšiai, priešas negali palaužti gynybos, visos atakos prie Marinkos, Vesiovovkos, Krasnogorovkės buvo atremtos. Aišku, Marinkoje ten tokia yra spiruoklinė situacija. Priešas atėjęs iki centro ir bando jį siuboti ir ukrainiečius išstumti iš Marinkos. Bet tas laimėjimas turbūt, jeigu ir išstumtų, nieko nelemtų bendrame fronto vaizde. Tiesiog būtų eilinė pergalė, bet ją stengiasi pasiekti bet kokiais nuostoliais, bet kokiomis žmonių žūtimis ir naudojant didelius resursus. Prasmė ta pati kaip ir Bachmuto, nieks nesupranta. Bet šiam momentu mes turim ten tikrai labai labai karštą tašką, kaip ir Avdijevkos kryptis. Aišku, Avdijevkos kryptis jiems reikalinga, nes ten uždarytų tą jiems skaudų pleištą ir galėtų išlyginti liniją. O čia yra fronto linija tiksliau. O čia yra kaip yra ir matom, kas kaip atrodo. Berdiansko krypti priešas veda aktyvų pulimą Stavropolio, Majorsko ir Novodonecko linijose. Ten veda dėl to, kad ukrainiečiai bando pasiruošti, formuoti pulimo kryptį iš tenai ir judėti link Berdiansko. Bet ten, sakau, bus irgi kryptis įdomi. Pasakyčiau, kol kas aš apie ją daug neturiu informacijos. Reiktų tiksliau panalizuoti, kas vyksta, kas gautosi, jeigu iš ten pradėtų pulti. Aš manau, kad yra tik tai formuojančios dabar vykdomos tos operacijos, šeipingas. Ir kai jos bus baigtos, aišku, jau yra vizualiai, sakykime, kada rinkau informaciją, matėsi, kad jos eina į pabaigą, sakykime, galbūt, kai išsakiau vakar, kad tempas lėtėja, tai lėtėjo tempas vien tik dėl to buvo turbūt sulėtintas, kad pažiūrėt, kaip viskas atrodo, padaryt greitą analizę ir toliau judėti, nes va šiandien, kai matom, vėl judėjimas yra didelis, aišku, jau aš turiu ir kitos informacijos, tai apie tai biškį vėliau. Zaporožės rytį, čia Nasgvardė remiama teritorinės gynybos brigadų, ties Orechovo pradėjo vykdyti puolimąsias operacijas. Čia labai sudėtingas situacija, sakyčiau. Negaliu pasakyti, kad vienareikšmiška, bet čia yra Nasgvardės spaudos atstovo pranešimas. Aišku, jie prasiveržė kažkur, tai atkovojo apie 650 ir 1500 metrų fronto linijos. Čia man labai panašu būtų į Nasgvardę, nes ten buvo labai, kaip ir minėjau, panaudota taktika. Labai įdomi. Ta prasme, nebūdinga ukrainiečių fronte. Pirmas dalykas, atvažiavo šarvuočiai, remiami tankų. Įvažiavo, jeigu neklystų iš dėžės, sakykime, jeigu mes turime Orechovas viršui, sorry, žemėlapio nepaleisiu, kompiuteris susilenkęs, tai bandysiu paaiškinti vizualiai. Ta prasme, atvažiavo remiami tankų, išsilaipino iš šarvuočių pėstininkai, užėmė pozicijas ir šarvuočiai išvažiavo. Čia buvo keista, nes šarvuočiai turėtų remti ugnimi, sakykime, nestovėti priekį, bet atsitraukti tam tikras pozicijas ir ugnimi remti pėstininkus. Nu, tiek to, bet juos rėmė būtent tankai ir jie pradėjo dirbti mažomis grupelėmis. Ir taip visą dieną, sakykim, vykdė mūšius ir atkovojo šią tam tikras teritorijas. Aišku, buvo prasiveržimas, nes ten toj vietoj yra maži padaliniai išmėtyti rusų, jie laikė savo pozicijas, bet buvo išstumti.
Paskui po pietų gavo malkų ukrainiečiai, nepaslaptis, kad gavo intensyvę ugnį, priversti buvo atsitraukti ir vakarop jie atakavo vėl. Ir jiems pavyko. Tai vat šitoje vietoje yra šioks toks proveržis. Proveržis tai, kad galima kovot nemetant didelių pajėgų, bet lietai, gerai apgalvojus planą, tai pasiekti rezultatą. Tai va būtent parodė Nacgvardija, tai ta taktika, ta, kurią mes naudojame, kad galima ir kitaip kovoti, ne tai, kaip nori dabar ukrainiečiai, kad viską duokit ir mes tada bandysim kažkaip tai padaryti, darant žvalgybas, jie kaip vadinama mūšių žvalgybą. Nežinau, sakau, daug galima diskutuoti apie tai, bet realiai Nacgvardija, aš dar esu minėjęs, kad buvo ruošta pagal kanadiečių, pagal mūsų standartus, pagal mūsų taktiką, pagal planavimo visas procedūras. Tai ką galiu iš tos situacijos pasakyti, labai paprastai. Pirmiausia, jie atliko gerą žvalgybą, tai nereiškia, kad mūšių. Tiesiog atliko žvalgybą, surinko informaciją, suprato, kur kas yra ir suplanavo operaciją. Atvažiavom ir pradėjom dirbti. Atidirbom vakare rezultatas. Viskas. Rezultatas yra, kad atmušta, užimta teritorija ir pajudėta šiek tiek į priekį. Aišku, jiems ten sunkiai sekasi laikyti poziciją, sakykime, ta sunkiai tai, kad juos intensyviai dengia artilerijos ugnis. Tai vienintelis minusas, tai šitas yra. Jeigu būtų pas Nacgvardiją pakankamas ugnies palaikymas artilerijos, manau, kad kontrbatarėjas galėtų šitą dalyką jiems palengventi ir apsilpninti priešo darbą toj vietoj. Nu, čia yra karas. Taip, Chersono srity darosi įdomus dalykai. Pagal Rusijos spaudos ir soc tinklų patvirtintą informaciją vyksta mūšiai prie Novoskachovkos, naudojant šaulių ginklus. Aišku, ten technikos nelabai galima naudoti, nes nėra kaip įvažiuoti, klimsta visą kitą, bet lengvėjai šaulių ginklai jau naudojami ir neaišku, kas su kuo kariauja. Gali būt, kad ir ukrainiečiai vykdo kažkokias specialiasias operacijas, specialių operacijų kariai, tas vadinamas mūsų santrauka SOP, bet nėra jokios patvirtintos informacijos, laukiam daugiau detalių. Apsimtame Novos Kachovkos mieste rusai įsirengė pozicijas pastatų palėpėse, taip pat įrengė stebėjimo postus, iš kur vykdo pozicijų, sakykime, užimtų pozicijų, laiko iš ten laiko užimtas pozicijas ir vykdo stebėjimą aplinkos. Žiūrėsim, kuo visa tai pasibaigs. Aš manau, kad ir ukrainiečiai nemiega, ruošia, pasiruošimą daro būtent placdarmui, kai galimybė bus daryti perkelas ir vis dėlto vykdys puolimą toje kryptyje. Nenustepčiau. Ten galimos dvi kryptis, kaip ir minėjau, mažiausiai dvi kryptis. Aišku, išlaikau tą nuomonę, kad greičiausiai bus daroma netgi per Kilbursko neriją. Kilburno kegnerija, daromos taip pat operacijos. Tikrai nenustepčiau, nes matosi, kas vyksta, kad vyksta dabar. Pirmas dalykas, tai rusai patvirtino, kad vyksta mūšiai. Tai ten tikrai negali kariauti čečienai su rusais ir toks intensyvus mūšis negali vykti. Tai šitoj vietoj darom išvadas, kad greičiausiai ukrainiečių pajėgos arba buvusios užsilikusios, kurios sugebėjo išgyventi tą apsimimą, nes vienu metu buvo pasirodė, kad būtent Oleškose yra, prie Novokachovkos yra specialiosios pajėgos, arba tiesiog buvo įvykdytas desantas per vandenį, permestas desantas vandeniu ir dabar vyksta mūšiai. Ruošia būtent plasdarmą, pontonų tiesimui, kėlimuisi ir taip toliau. Taip pat vykdo žvalgybą, kad nustatyt, kur yra artilerija, kad neleisti apšaudyti būtent dešinio kranto. Nes dešinysis krantas gan intensyviai apšaudomas iš artilerijos ugnies, bei buvo apšaudytas iš lėktuvų paleidžiant sparnuotasias raketas. Vėl į gyvenamuosius rajonus. Nesuprantamas dalykas, gyvenamieji rajonai vėl buvo apšaudyti. Ką mes matome bendrame fone, sakykime, didelių ryškių pasiekimų tikrai Ukrainos kariuomenė nepasiekė, tie patys nuostoliai yra tiek vienoje pusėje, tiek kitoje,
ruso nuostolius galbūt yra lengviau sekti, nes ukrainiečiai juos patvirtina tik tuo atveju, jeigu technika sunaikinta, kai yra patvirtinta foto arba video. Tai šitoje vietoje dėl to aš remiuosi ukrainiečių informacija šitoj pusėje, kad nėra tikslesnė. Už tai dar kartą patvirtinu, rusiškais kanalas nelabai tikiu, nes informacija gan stipriai yra iškraipama. Aišku, sakysim, čia yra vėlgi informacinis karas, tai sakykim, šiai dienai aš esu Ukrainos pusėje. Bet mes ką matom, tą matom patys ir patys galite daryti išvadą. Aišku, kai kur ir pasiektos tos mažos pergalės, bet bendram, kaip ir dar kartą sakysiu, fone, tam 1000 km fronto linijai tikrai didelių pažangų nėra, tai yra vykdoma pasiruošimo operacijos. Ir aš manau, kad jos prasidės neužilgo. Nenustepkim, taip bus. Aišku, sakiau 17 dieną, tai va 17 dieną pamatysim, išgirsim kažką įdomaus, aš neapsiriksiu. Tai jeigu dar kartą pataikysiu, tai būsiu patenkintas, sakykime, nes tikrai daug analizuota buvo ir visa kita, nes, kaip ir sakau, daug informacijos dabar plaukia ir sunku ją suvaldyti, nenoriu apie tai kalbėti, kas vyksta tikrai ryte 18 dienos, aš daugiau žinos informacijos, galbūt patvirtintos informacijos, nes tam, kam parašiau, visur tyla, tikrai sąžingai sakau, tyla, niekas nesako, kreipkis į vadus, kreipkis ten, informacija slėpiama. Tai čia darosi labai įdomu ir didelį intrigą. Tai kol kas tiek. Aišku, darant tą vėlgi bendrą fronto aptarimą, situacijos bendrinimą, tai matosi, kad yra patys karščiausi taškai Ukrainos fronte Belhorovka, Klišijevka, Avdijevka, Marinka. Ir piečiau Velykos Novosiolkos. Tai čia yra būtent Velyka Novosiolovka, tai naujas tas taškas, kurį šiek tiek padarė pleištai kurį. Ir dabar jie bando tokį įsikišimą Rusijos kariuomenės sunaikinti, kad netrukdytų jiems vykdyti toliau formuojančių operacijų šeipingo. Nu, žiūrim. Remiantis amerikiečių, vat kas keisčiausiai į tyrimo instituto tyrimais, jų vertinimais, Ukrainos pajėgos turi laimėjimų visose fronto linijose. Čia galima ginčytis, bet, nu, kaip vertina visose, tai man būtų mąstymas, kad visas frontas turėtų būti pajudėjęs, mes turime tik tai dalinius arba atkarpėlės. Bet čia yra amerikiečių karo instituto vertinimas, reiškia, jie vertina ne tik, kad kiek pajudėjimas, matoma ir tam tikrus proveržius, tai yra artilerijos darbas, giluminių taikinių sunaikymas ir taip toliau, taip toliau. Tai vat negaliu atsakyti, pagal kokius kriterijus jie vertina. Pagal gynybos štabo pranešimus, Ukrainos pajėgos tęsia kontrpuolimą Bachmuto fronto linijoje, taip pat prie Berkovkės, Jehanojos linijoje, bei, kaip ir minėjau, Belhorovkoje. Tai čia niekas nesikeičia turbūt keletą dienų, tos linijos, tie taškai yra intensyvus. Aišku, pagal tą patį institutą, kur jie sako, kad šitose linijose, šitose fronto linijose, kai kur prasivežta 13-16 km, kai kur 2-4 į šiaurę nuo Bachmuto. Tai šitoj vietoj sunku būtų pasakyti, nes kas svarbiausiai, ai, čia Bachmuto, atsiprašau, geras skaičius man patiko iš tikro. Bachmutė yra atkovota 16 kvadratinių kilometrų. Tai visai neblogai, sakyčiau, jeigu kas yra 16 kilometrų fronto, tai gautosi, kad 4-4, 2-8 ir taip toliau, galima žiūrėti skaičius ir žiūrėti, kiek tas 16 kvadratinių kilometrų užima. Bet realiai, netgi pačiam Bachmuto mieste, ukrainiečiai juda į priekį. Žingsnis po žingsnio, step by step, ir judam į priekį. Sunaikinta. 20 šahedų, vienas Orlano dronas, 2 žvalgybiniai dronai. Raketiniai daliniai sunaikino 2 valdymo štabus, vieną S-300 zenitinę raketinę sistemą. Čia geras dalykas, prioritetinis taikinys, vertas taikinys, nes tai palengvina vykdyti būtent ukrainiečiams oro atakas, bei šitie raketiniai zenitiniai daliniai numuša netgi ir dronus. Dronus turiu menį
operatyvinio ligmens žvalgybinius. Tikrai žinau, ne vienas yra nukrytęs, numuštas būtent aktyvuojant šitas sistemas. Brangus malonumas, bet jis atlieka savo darbą. Taip pat buvo apšaudyti arba sunaikinti 4 susitelkimo rajonai, bei 3 sastatai su amunicija, 7 artilerijos padalinių ugnies pozicijos. Rezultatas neblogas, geras, bei atlikta virš 1400 operacijų naudojant reaktyvinės artilerinės sistemas. Apie tai biški padiskutuosiu, baigęs visą tą pranešimą. Tai rezumė, sunaikinta 590 rašistų, 10 tankų, 16 šarvuočių, 19 artilerijos pabūklų, 2 reaktyvinės artilerijos sistemos, 204 taktinio operatyvinio naudojimo dronai ir 13 automobilių bei zenitinė sistema. Tai rezultatas neblogas. Ką aš norėjau pasakyti apie ką rodo rezultatas būtent virš 1400 operacijų arba šūvių į taikinius per parą iš reaktyvinio artilerijos sistemų. Tai rodo pasiruošimą būtent vykdyti puolamąsias operacijas. O antras dalykas, artėjam prie to tikslo, kai Afganistane, sakykime, aš lyginsiu su lėktuvais ir neveltui lyginsiu su lėktuvais šitas sistemas, bandysiu pritraukti prie to, kad galbūt lėktuvai, aišku, jie reikalingi, nieks neneiks, bet jeigu tu neturi lėktuvų, reikia žiūrėti iš to, ką tu turi ir ką tu gali pasiekti. Tai šitas sistemas vis dėlto gali pagelbėti vykdyti tas pačias operacijas, raketų nunešimą iki taikinio, tą, ką atlieka lėktuvai. Lėktuvas, kad tiksliai nuneštų raketą iki taikinio, jam reikalingi džitakai, tai yra kariai, kurie sugeba, turi ryšį su pilotais ir pilotus užveda raketams, paleistas raketas užveda ant taikinių. Tai šitoje vietoje yra silpna vieta, jeigu jie galėtų tai daryti, jie galėtų ir su šitom dabartiniais lėktuvais tai daryti, bet jie neturi džitako. Tai, kaip sako, paruošim pilotus per 3-4 mėnesius ir lėktuvai skraidys, neskraidys. Toliau reikalinga bazė, toliau reikalingi mechanikai, technikai, ir kad lėktuvai galėtų atlikti geras tikslės užduotis fronto linijoje, reikalingi džitakai. Tai šitoje vietoje mes matom, kad jie neturi net artilerijos sistemų, ugnies sistemų užvedimo specialistų. Tai ką kalbėt apie džitakus, kurie yra aukštesnio lygio kariai. Tai praktiškai tai vykdo specialių operacijų kariai pas mus ir pas NATO sąjungus. Aišku, jie turi dar prie džitakų pagalbininkus, G4, kaip sakoma, ketvirtukus galbūt, aš tai pasakyčiau, kurie gelbėja, bet jie negali duoti komandos ugnis pilotui. Arba jeigu tu esi gerose santykiuose su džitaku ir džitakas tavim pasitikė, tu gali duoti, pasinaudodamas slaptažodžių, raktinių žodžių džitako. Tai va šitoj vietoj yra tikrai silpna vieta, o džitakai neparengiami per mėnesį 2-3, jiems reikalinga ilgas kursas, kaip naudotis įrangą. Taip pat radio ryšio kursas, nes kadangi džitakas yra pastoviam ryšyje su pilotu, turi taip pat šalmą, sakykime, tą, ką mato pilotas, vėlgi reikalingas radio ryšys, geras video ryšys turi būti, tą, ką mato pilotas, tą mato džitakas. Ir džitakas pilotui bando nuaiškinti situaciją, paduoti įsakymą, kaip užskrist, kur užskrist, kad būtų atlikta užduotis. Tai o šitoje vietoje pas ukrainiečius yra silpna vieta, būtent su operatoriais, kurie sugeba užvesti ugnį, artilerijos, būtent į taikinius. Tai sakykime, šitie žmonės turėtų būti gerai paruošti, apmokyti ir su šituo dalyku turės jie pasistengti. Manau, kad, ką ir minėjau, rytoj bus daug informacijos, labai įdomios informacijos apie būtent tai, kas vyksta šiandien. Galiu pasakyti, prasidėjo iš tos informacijos, ką aš girdžiu iš rusiškų tinklalapių, kad ukrainiečių pajėgos būtent pajudėjo su šarvuota ir su natietiška, kaip jie rašo, technika į priekį. Va čia bus įdomu. Ir tikrai bus įdomu pažiūrėti, kuo visa tai baigsis. Ir tai galima bus turbūt sakyti, D diena atėjo. Tai laukiam rytojaus ryto, žiūrim,
kas bus. Ir aš manau, kad rytoj kokią 12 valandą pirmą aš pabandysiu jau išleisti dienos apžvalgą. Aišku, šita išeis apžvalga turbūt apie kokią 9 valandą, tai 9-10 priklausys nuo tada, kada grįšiu iš mokymo. Ir tada rinksiu greitą informaciją būtent apie 17 dieną, galbūt pavyks ir surinkti daugiau informacijos apie 18 dieną ir išeiti eterį. Laukiam. Dėkui visiems, kurie stebite, kurie laikinate, kurie rašot komentarus, kurie vienos komentarus, kitus komentarus, tai tikrai labai patinka. Nesvarbu, ar jie teigiami ar neigiami, tai yra komentaras, kuris leidžia tobulėti, rinkti informaciją ir duot būtent tas naujienas iš fronto linijos lietuvių kalba. Jos tikrai nėra daug. Tai viena iš priežasčių, kodėl darau šitas laidas, tai vien tik dėl to, kad lietuvių kalba nėra daug informacijos. Tai dar kartą spaudžiam prenumeruot kanalą, jeigu patiko, spaudžiam like ir iki rytojaus.